Čia geras. Čia geras. Ok. Okay. Labas. Sveikas. Kuo tu vardu? Aš Tomas, man 12 metų ir aš gyvenu Kupiškį. Labas, Tomai. Neveltai pasirinkai Tomo dainą tikriausiai. Taip. Tomai, kam dainavai šitą dainą? Ką įsivaizdavai užsimerkęs dainuodama šitą dainą? Šiaip nelabai turiu ką įsivaizduoti, kai tokia daina. Ar turi kokią merginą mokykloje? Ne. Ar turi kokią simpatiją, kurį dar nežino, kad yra tavo simpatija? Ne. Ir ateityje planuoji kažką panašaus? Apie merginą turiminį? Taip, taip. Taip. Nes aš galvoju, kad labai tiktų, kad tą dainą jai padainuotum ir turėtum daugiau šansų. Mhm. Aš turiu omeny, kad savo patirtyje žinau, kad, nu, aš mokėdavau groti dvi dainas su gitara ir mokėdavau tai va, padaryti tokį užsimerkęs porą akordų ir tada būdavo labai daug šansų, kad merginos... Čia tas triukas man tai, ne? Jo, aš jį vienintelį ir turėdavau, jeigu neturėdavau. Neturėdavau nei iškalbos, nei nieko, bet aš mokėdavau taip su gitara porą akordų ir mokėdavau padainuoti kelias frazes. Aš tai jaučiu, kad tu esi tiesiog mano vaikis. That's it. Tu esi mano vaibelio, tu esi mano stilistikos, mano žanro. Aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvos balsas integruoja fresh naujas dainas. Mūsų bendui aplodismentai. Giminiškas dalykas. Ta, ką aš kuriu, ta, ką aš pats produsiniu, arba rašau, ar atlieku, tai yra man giminiška muzika. Ir aš ją labai gerai jaučiu. Tu turi savitumą, nežinau, man būtų įdomu su tim padirbėti, bet yra kūriniai ir nedaug tokių ritmėm bliuzinių soul atlikėjų buvo atėjusių pas mus, jeigu taip galima pavadinti. Donatai, ar girdžiu tokią viltį, kad jūs gal net kartu parašytume dainą? Aš manau, you never know. Balsas daug ką duoda. Ok. Pabandysim. Balsas atneša daugybę galimybių. Tiesiog, tave labai jaučiu. Geras muzonas, geras gruvelis. Let's go for it. Aš manau, kad laikas. Mes pasakėm, ką tu jauti. Pas kokį mokytį norėtum ateiti. Renkuosi Donatą. Labai teisingai. Sveikinu tave. Labai, labai. Šaunuolis. Sveikinu.